Būtent tuos, kuriuos pavyksta užauginti Lietuvoje. Patyrusi augintoja iš Panevėžio rajono sako, kad per 15 sezonų tokio prasto jų derliaus dar nėra regėjusi. Lauko lysvėse arbūzai visai neaugo. Paragauti šiemet jų teks tik tiems, kas egzotiškuosius dičkius sodino šiltnamiuose, bet ir juose derlius menkesnis. Šitie jau tikrai neblogi tokie užauga, geruliai, kaip aš vadinu. Bus apie 8 kokius kilogramus ir daugiau. Vislė beduin, labai nuostabi vislė. Tai viena mėgstamiausių augintojos arbūzų veislių raudonų minkštimų. Labai nedaug sėklų jame ir kaip prapjauni žievė būna nestora. Tiesa, šį dičkį Vilma dar palieka bręsti ir kaupti cukrų šiltnamyje ir ieško labiau sunokusio. Čia pailgas irgi, vadinasi Charleston Grey. Bet dar jisai nesunokęs. Šiemet, pasak augintojos, arbūzų lysvėse tenka gerokai paieškoti. Derlius esą ir vėlyvesnis, ir menkesnis. Pernai arbūzus priekavomis vežė. Pernai 3 tonas pririnkom. Ir užpernai panašiai apie 2-3 tonas kažkur tai arbūzo, o šiemet tai tik tai savo pasigardžiuoti, paragauti ir kaip sakant, artimuosius pavaišinti. Pasak augintojos, šiųmetį lietuviška vasara egzotiškiams dičkiams visai netiko. Šalta, drėgna, saulės mažai. Esą per 15 arbūzų auginimo sezonų pirmasis toks. Tokių metų, tokios vasaros ir pavasario mes tikrai neturėjom. Didelis pliusas, kad mūsų daigai buvo skiepyti, kas irgi labai turėjo didelę reikšmę, nes neskiepyti daigai, tai jau yra jie silpnesnė automatiškai. Tačiau jei ne šiltnamis, net patyrusiai žinoviai greičiausiai nebūtų pavykę užauginti bent keliasdešimties dičkių. 3, čia va 4 guli, čia dar 5 matau. Pasak augintojos, nusivylusiųjų šiemet tikrai daug, ypač jei arbūzus sodino lauko lysvėse. Taigi tikiesi, kad užauginsiu uogą, ne? Ten 10-15 kilogramų, kad būtų. O jeigu nedengiai, gavo daug drėgmės, o arbūzai nemėgsta drėgmės, iš karto lygos, vytulys. Ir nunyksta tiesiog daigai. Vilma sako, kad nors derlius šiemet menkesnis, sunokusių arbūzų kokybė puiki. Panašu, jisai pats jau ir nutrūko. Patyrusi augintoja įsitikinusi, šis turėtų būti subrendęs. Geras garsas patinka. Jau matau, kad labai gražiai sunokęs. Duosim paragauti. Labai skanus. Ir sultingas koks. Pasak žinovės, jei vasaros pabaiga ir rudens pradžia dar palepins saulės spinduliais, arbūzus ragaus iki vėlyvo rudens. Nesitikėjau, kad toks užaugs šiemet. Šiemet didžiausia arbūza bent kol kas Vilma nuskynė maždaug 10 kilogramų. Ankstesniais metais yra pavykę užauginti beveik 16 kilogramų dičkį. Dviese su dukra kėlėm, nes jau viena nelabai. Jau man buvo per sunku, tai mes dviese į karutę įsikėlėm. Augintoja pamena, pavyzdžiui, pernai arbūzus šiltnamyje skynė net žiemą, kalėdoms. Ir traškus, ir skonio nepakeitęs, super buvo. Tiesiog tokia dovana kalėdinė. Ne tik dėl noksančių arbūzų, bet ir dėl atėjusio savaitgalio įdomu, kokie gi lauks orai. O į šį klausimą